dega, taip? Va, žiūrėkit, paspauskit mygtuką, va, mygtuką. Okay. Dabar, o. Nedegė parazitas. Labas vakaras visiems Šiaulių knygų mūgės vakaro renginio dalyviams. Sigitas Parulskis Šiauliuose ir naujausias jo kūrinys Laiko nusikaltimai su gana neįprasta antrašte avantiūrinis romanas. Bet žinoma, turint svečiuose Sigitą Parulskį, kalbėsimės ne tik apie šitą romaną, apie daugiau mažiau stengsimės nu, kaip apibendrinti jo kūrybos visumą. Mano vardas Mindaugas Nastaravičius, pabandysiu jį pakalbinti šį vakarą. Sveikinamės taip pat ir su tiesioginės transliacijos žiūrovais Facebook'e ir YouTube'e. Mes turime valandą ir ne vieną klausimą autoriui. Jeigu jūs turėtumėte savo kažkokių tai pastebėjimų, nuomonių, reakcijų, tai kilstelėkite ranką, aš pabandysiu pamatyti ir mikrofonu pasidalinti. Tai žinot, Sigitai, gal pradėkim nuo apskritai nuo išvažiuojančio rašytojo. Jūsų asmenybė daugybė mitų yra apipinta. Žmonėms atrodo, kad nesate labai paprastas pašnekovas ir mūgių dalyvis. Bet dabar dėl to vat, kvietimo palikti tokią, na, tarsi patogią jums įprastą erdvę ir atvažiuoti į kitą miestą, susitikti su kito miesto skaitytojais. Malonus jums toks dėmesys, erzinantis, įpareigojantis, kančia, našta, ar vis dėlto yra kažkoks tai malonumas ir smalsumas, kas čia ateis su tom kaukiam jūsų pasiklausyti? Vakarą. Čia dar vietos yra vienam lieknam žmogui. Bet ir salėje daug vietos. Čia dėl to, kad yra tie stop, dėl to nėra žmonių, ar neišpirko bilietų. Nu, kaip čia, aš susiduriu su to klausimu dažnai, kodėl aš važiuoju arba nevažiuoju kur nors, bet žmogus iš namų išeina dėl trijų priežasčių, arba priverstas išeina dėl trijų priežasčių. Pirmoji priežastis yra maistas. Antroji seksas, o trečioji dažniausiai gaisras. O tai palaukit, seksas ne namuose? Ne. Varsime, ir bėga nuo gaisro. Gaisras gali būti bebendrinimas, gali būti žemės drebėjimas, potvinis, silpnaprotis kaimynas, tai prasme, įkrentantis pro lubas ar... Spręskit patys, kodėl aš važiuoju... Arba nevažiuoju į mugės. Arba man reikia tų trijų dalykų, arba nereikia. Tokia mano nuoširdi ir spontaniška nuomonė. Aš nežinau, iš tikrųjų, su rašytojais bėda ta, kad nėra apibrėžto objekto, kas yra apskritai rašytas ir ką jis turi veikti tokiuose renginiuose, scenoje. Nes na, muzikantas arba koks nors, reiškia, aktorius ar kažkas šau žmogus, juokdarys koks nors, reiškia, jisai turi pajuokauti, ir ne, žmonėms turi būti linksma. Muzikantas pagroti, padainuoti ir panašiai, gerai atlikti savo darbą. O rašytojas scenoje, jisai turi būti vienu metu ir šaumenas, ir juokdarys, ir filosofas, ir dar, arba iš esmės nei vieną, nei kitą, nei trečią. Tai... Nes jis neprivalo būti toks. Jisai šiaip pagal apibrėžimą turėtų rašyti knygas, o ne sėdėti ir samprotauti apie gyvenimą, ten kažkokias išmintį žarstyti ir panašiai. Tai dėl to yra ta problema su dalyvavimu renginiuose. Aš dažnai tiesiog nežinau, ko žmonės iš manęs nori. Ir kai aš jų klausiu, jie dažniausiai nieko nenori. Tada būna paradoksas, kad labai kviečia, sako, labai visi nori susitikti su jumis, bet kai atvažiuoji, nėra jokių klausimų ir nėra jokių pageidavimų. Ir apskritai atrodo, kad tu kažkaip pats įsiprašėjai svečius ir visi sėdi ir laukia, kada tu dingsi iš tos scenos.
Tiesiog žmonės norėjo jūs gyvą pamatyti ir tiek. Taip, ja, bet pamatyti. Iš esmės jie pamatė ir turėtų išeiti visi. Taip, taip. Tai tada aš irgi pasijūščiau ne šiaip, ne taip, organizatoriai man net nesumokėtų honoraro. Išėjau iš namų iš esmės dėl maisto, nes honoraras yra maistas. Fakt, viskas apsisuko. Nu, dėl sekso irgi trupučiuką, nes net ir, kaip čia pasakyti, į užmarštį grimstantys vyrai vis tiek, reiškia, ir moterys, ta prasme, mes visi net savo, su savo biologiniais griuvėsiais visuomet dar norime kam nors patikti šiek tiek. O norėt patikti reiškia seksas. Ir gaisras, mes vakar su Jolanta grįžom iš Traviatos ir gaisrininkai neleido mūsų į namus. Visos trys priežastys, taip sakant, vis dar veikia, nepaisant amžiaus slenksčių. Atsakiau į klausimą. Didesnė dalis mūsų auditorijos čia ir turbūt nemaža dalis žiūrinčių Šiaulių bibliotekos Facebook'e yra vienai par antraip susiję su šituo miestu. Aš stengiausi perkratyti galvoju jūsų kūrybą, galvodamas apie siužetus, kokiuose miestuose jie vyksta, prisiminti eseistikos knygas, ieškodamas galbūt viena ar kita personažė, veikėjas, kitas buvo būtent iš Šiaulių. Ir tada prisiminiau, kad Šiauliai jums pirmiausia svarbus debiutinės jūsų pjesės iš gyvenimo vėlių pirmojų pastatymų. 95 metai Šiaulių dramos teatras ir jūsų tuomet gana artimas partneris, kolega Vytautas V. Landsbergis imasi režisuoti šitos pjesės. Vadinasi, į Šiaulius atvažiuojate. Ką apskritai šitas miestas jums reiškia? Ar jums yra jisai įdomus ir galbūt na, nepalikime Šiaulių tik tai Rimantui Kmitai, gal dar kiti turime teisę kažką apie šį miestą pasakyti. Ja, bet mano ten buvo nuotykiai labai seniai, praėjusiam amžiuje, tai jau nieks nebeatsimena. Ir aš tą anekdotą apie teatrą pasakojau daug kartų, turbūt ir jau nebežinau, ar verta jį prisiminti. Bet Šiaulius atsimenu iš tų laikų, gal labai buvo pigus alkoholis teatro bufete. Ir toks pigus, kad aš net įkritau į scenos duobę. Nes režisierius uždengė tokią maršką, ten pagal scenarijų turėjo lysti iš protą maršką vėlės iš duobės. O aš jau linksmas per sceną ir nepastebėjau, kad ta marška yra. Tai gerai, kad ten buvo čiužiniai kažkokitai. Tai, kaip įkritau į tą duobę, tai taip ir neišlipau iš jos iki šiol, iš esmės, nes vis dar turiu sėdėti scenoje. Ta prasme, scena yra duobė, tam tikra prasme, simboliška. O šiaip, tai na, tuo metu Šiauliai man buvo labai mielas miestas, kažkoks buvo paprastas labai, aš rasdavau be GPS'o teatrą. Dabar aš ir su GPS'u sunkiai randu. Kažkas pasidarė truputį sunkiau, gal daugiau pas jūs čia gatvių atsirado, aš nežinau. Ar supainiojot kažkaip eismą ir būdavo anksčiau taip, beveik visur galėjai palikti mašiną ir niekur nebuvo jokių ženklų, stovėjai draudžiama. Buvo įdomesni šiau, kažkaip buvo erdvesni. Man taip atrodo, bet tai gali būti klaidinga nuomonė, nes senatvė. Senatvinis marasmas. O neturiu aš kokiu nors tokių, na, žmonės būna paruošę, kaip įlysti į subinę to miesto gyventojams. Tai aš nieko tokio labai negaliu pasakyti, kad o Šiauliai, tai man yra vienas iš nuostabiausių miestų. Europą ir pasaulyje praktiškai. Tai šito aš negaliu pasakyti, jisai viskas gerai, bet kad taip ką nors labai ypatingo, tai nežinau. Man atrodo, Šiauliuose yra Akropolis, ne? Akropolis? Jo. Prasme, normalus miestas. Normalus miestas. Nu, okay. Kai jūs sakote, svarstantis ką rašytojas scenoje turi veikti. Visiškai nežinau, ką jis turi veikti. Tai matyti auditorija ateina dėl dviejų priežasčių. Jie nori pamatyti jūs gyvą ir išgirsti kažką apie kūrybą. Būtų įdomu, jeigu norėtų pamatyti negyvą.
Gali, žinokit, būti, kad net ir būtų daugiau žmonių su bilietais, gal net. Aš įtariu. Šiaulių bibliotekos didžiojoje salėje atsisveikinimas su Parulskiu. Laukiu tos akimirkos, kai prieisiu kokia nors šiaulietė paauglė, sakys, jūs dar gyvas? Parulskis, tas kur vadovėlyje. Fuck. Tai va, Sigitai, pabandykime apie kūrybą, apie tos vadovėlius ir apie laiko nusikaltimus, naują jūsų romaną. Nežinau, galbūt aš pradėčiau iš kiek toliau, ką ne kartą yra apie kūrybą kalbėjęs ir rašęs ir jums turbūt tiesiogiai įvairiomis formomis deklaravęs, pavyzdžiui, Sigitas Geda, kad rašytojas su kiekviena savo knyga tarsi turėtų būti kitoks, negu buvo anksčiau, bandyti nustebinti pirmiausia save patį, tada savo skaitytojus. Ir turint omeny, kad jūs esate rašantis rašytojas, kitaip tariant rašytojas, kuris kas dviejus, trejus metus išleidžia naują knygą, kitaip tariant rašytojas profesionalas, kuris iš rašymo, vertimo, kalbėjimo apie kūrybą mėgina gyventi. Tai mano klausimas toks paprastas, ta prasme, kad ar jūs tai kaip nors na, veikia tas poreikis, noras kas kartą permastyti savo literatūrą ir tarsi, na, ar jaučiate tą spaudimą, kad mano knyga bent jau formos prasme turi būti vis kitokia, nes dabar žvelgdamas į tai, ką jūs veikiate pastarosius 15 metų, matau tokią pastangą permastyti, kas yra pasakojimas, koks jisai galėtų ar turėtų būti. Štai romanas Nutylėtų lelijų miestas, keliamas į dvi dalis yra apatinis pasakojimas, viršutinis pasakojimas, trumpų tekstų knygos, knyga su nuotraukomis. Dabar štai laiko nusikaltimai, knyga tarsi kino filmas, 140 neilgų epizodų. Mažų mažiausiai, ko gali tikėtis iš Parulskio. Ar jums svarbu, kad va, su kiekviena knyga aš esu kitoks, negu buvau, kai mane matėte vakar? Aš nežinau, tas svarbu, nesvarbu. Apskritai, Mindaugai, aš dabar esu tokioj kažkokiai keistas, lapkritis apskritai labai keistas mėnuo. Reiktų šitą mugę rengti šiauliečiams kurį nors kitą mėnesį. Lapkritis yra labai kažkoks sunkus, niurus, tokia yra egzistencinė duobė, bent jau mano gyvenime. Nu, dėl manęs, aišku, nerengs mugės kitą mėnesį, bet tiek jau to. Ir šiaip... Dabar atsirado tiek daug žmonių, kurie taip gerai kalba. Aš kartą važiavau čia automobiliu ir klausiausi žmogaus, kuris ten, man atrodo, Vilniaus vicemeras. Jėzau, jis taip kalba ir aš galvoju, jis tuoj nebežinos, ką sakyti, jis tuoj nebežinos, ką sakyti. Jis vis lak žino ir žino ir žino ir žodžiai pilasi, pilasi, pilasi ir tie žodžiai. O jie, fantastika. Mane siaubas apima, kalbu ir galvoju, ką dabar toliau sakyti, aš nebežinau, ką sakyti. Aš jau dabar nebežinau, ką sakyti. Aš jau nebeatsimenu klausimų, koks buvo. Apie formą. Ar man svarbu mano knygos, ta prasme? Ne, ne, ar jums... Ai, kokios, kad būtų vis skirtingos knygos? Ne, aš tiesiog įsivaizduoju jūs, kad jums tai turėtų būti tam tikras spaudimas. Ne, manęs nespaudžia, ne. Aš tik tai... Kai... Spaudimas iš Parulskio pusės. A, iš Parulskio. Nu, Parulskis šlikštus tipas, jis spaudžia kartais, bet... Aš čia kartą rašiau tokią esėją apie Vilniaus vaizdus, Vilniaus vaizdų meditaciją, ten naujajame židinyje buvo Aida ir Nosis židinys, ar ne kartu. Man ten tokia mintis pavyko, nežinau, ar labai gera, bet aš ją pritaikysiu atsakydamas į klausimą. Ten aš kalbėjau apie fotografavimą, kaip žodžiu, tam tikrą Vilniaus meditaciją per vaizdą, ar ne, reiškia. Važinėjau po įvairius Vilniaus rajonus ir tarsi tokiu būdu vėl kuriu jo arba, kaip čia pasakyti, savo susikuriu arba, kaip čia pasakyti, zonduoju, atrandu jo tapatybę, miesto tapatybę, važinėdamas, aiškiai, per vaizdą. Tai aš pagalvojau,
sakykime, tos mano knygos, ar ne, aš neturiu jokio plano, sakykime, žinau, kad skaitytojams net neįdomu iš tikrųjų, ką ten rašytojas galvoja, kokie jo planai, dažniausiai yra svarbu rezultatas. Pavyzdžiui, man visiškai neįdomu, ar rašytojas 10 metų rašė, ar labai kentėjo, ar masturbavusi, ar badavo, ar gėdojo, reiškia, ar ten valgė skerius ir laukinių bičių medų, ar ten apskritai kiaulieną ėdė ir dar ką nors darė. Man vis tiek svarbu rezultatas, nes tu gali pasakot, kaip tu kentėjai, bet jeigu šūdą parašėjai, vis tiek bus šūdas. Tai tas visas, reiškia, tos visos tokios mitologijos ir istorijos, kaip aš ten gerai rašiau, tai jos, na, manęs daug nelabai jaudina, bet aš noriu pasakyti, kad tam tikrą prasme prirašiau labai daug knygų, bet tai irgi panašu į tam tikrą vaikštų po save kaip po miestą. Ieškodamas tam tikrų savo tapatybės ženklų. Yra, na, aš galvoju, kodėl tiek reikia knygų rašyti ir kodėl aš vis stengiuosi, kad jos būtų šiek tiek skirtingos, ar ne? Bent man pačiam jos skirtingos. Kartais gal skaitytojai atrodo šiek tiek panašios, bet jos skirtingos. Man pačiam jos skirtingos, nes aš nueinu vis į kitą vietą savo vidinio miesto. Ne dėl to, kad jis būtų labai didelis arba turtingas, nesuprask neteisingai. Tiesiog kartais pasislinkimas ir per pusę metro jau yra kita vieta, ar ne? Tai tos knygos, žanrai kažkokie, sakykime, ar ne, net ne žanrai čia svarbu, bet tiesiog tam tikras kitoks diskursas, rakursas į pasaulį. Dėl to šiek tiek keičiasi ir kalbėjimo būdas, ir forma, ir nors man visuomet, aišku, svarbiau stilius kalbėjimo būdas, ne pati, sakykime, ten struktūra. Faulzas yra rašęs tokia trumpa labai esė, Džonas Faulzas. Mano vardo klubas, reiškia. Ir jisai tame esė aprašo savo asmenybę, kurią sudaro, sakykime, reiškia, nu, žmogus kaip klubas, aš kartais studentams duodu tokią užduotį ir visi parazitai slepiasi nuo savęs, visi vis laik apsimetinėja durniais ir, žodžiu, rašo kažkokį tokį, kaip vaikystį, mes sakydavom, išpažintis, ar ne, ten nekalbėjau, neklausiau mamos, ten, reiškia, nesižegnojau prieš miegą, nu, žodžiu, rimtų nuodėmių niekas nesakydavo kunigui, ir ne, masturbavausi po stalu, kol tėvas valgė barščius sriubą. Tai jis ten rašo žodžiu, nu, apie save, ten gal viename žmoguje gyveno 4 asmenys, ta prasme, ar ne, ten vienas, reiškia, kažkoks ten cinikas, kitas gašlūnas, trečias, aš dabar neprisimenu, bet kaip pavyzdį. Tai iš esmės tos knygos, skirtingos knygos galbūt yra pastangos ieškoti, atpažinti savyje tą, vat, kaip čia pasakyti, tapatybių rinkinį, ar ne? Ir kai skaitai, būna tokių ar ne atveju, pavyzdžiui, skaitai rašytojo knygą ir sakai, ir aš taip galvoju, ir aiškia, yra, kaip čia pasakyti, mes surinkti iš tam tikrų tapatybių. Nėra tokios vientisos tapatybės. Yra viename žmoguje dažnai keliasdešimt briaunų. Ir tose briaunose atsispindi įvairios savybės, ar ne? Tai iš čia atsiranda matyt tas noras vis rašyti kažkokią tai knygą ir kad jinai būtų šiek tiek kitokia. Gal per daug komplikuotai, bet maždaug mintis aiški. Aiški mintis ir man atrodo, kad pamėginčiau dabar užduoti kokius 2 klausimus apie šitą jūsų knygą, kuris stovi štai atsirėmusi mineralinį buteliuką. Okay. Tiems skaitytojams, o tokių skaitytojų Lietuvoje yra nemažai, kurie žino jūsų kūrybą išsamiau, kurie ją seka, kurie dalyvauja ir skaitymuose. Jie yra atkreipę dėmesį, kad ir pats kartais paskaitote kūrinių, ištraukų, iš būsimų knygų, iš romanų, kurie tarsi dabar rašomi, ar kito žanro kūrinių. Nu, tada galbūt susidaro kažkoks tai skaitytojų lūkestis, kad štai Parulskis dabar rašo knygą apie
ieškojimą. Ir va, tuoj turėtų, vadinasi, pasirodyti tas romanas, bet štai ateina knygų mūgė, matom, kad visai kita knyga apie jokį neieškojimą. Tada kažkoks tai gandas nueina, kad štai Parulskis rašo kažkokį tai scenarijų apie bombardavimą. Kažkokia ištruka jisai paskaito, bet jokios knygos apie bombardavimą. Kur link aš vedu, mane sudomino ta data po laiko nusikaltimais, kuri žymi, kad iš esmės apie knygą yra mąstyta 17 metų. Vadinasi, radosi kažkokia užuomina jau prieš daug metų ir jinai buvo greičiausiai ne tik jūsų galvoje, bet jūsų kompiuteryje. Mes turbūt esame įpratę mąstyti apie rašytoją, kuris rašo vieną istoriją po kitos. Štai parašiau Doriforę ir galvoju, ką aš toliau rašysiu. Parašiau Tamsą ir partnerius ir rašysiu dabar kitą knygą. Susidaro toks įspūdis, kad vienu metu jumise, jūsų ekranuose, rankraščiuose, kur jeigu ranka vis dar rašote, yra daugybė kūrinių, daugybė skirtingų jumise kažkaip veikiančių istorijų. Man atrodo, kad tai turėtų kažkaip veikti, slėgti, jos kažkaip turėtų imti painiotis. Jūs turite galvoti, atsiprašyti vienos, kad dabar su ja nedirbate, kad esate su kita. Nu, čia aš aišku šiek tiek jokauju, bet grįžtu į klausimą apie laiko nusikaltimų laiką ir kaip tiek metų įmanoma dirbti vat, prie tokios knygos, vis tarsi prie jos sugrįžtant, nes kol rašėte šitą, radosi 12 kitų. Nu, knygos ne moteris ir ne vaikai. Nėra taip jau, kad ten jos labai persikėtų ir reikalautų dėmesio arba pinigų. Tai, aš nežinau, apie bombardavimą aš niekada nerašiau knygą, bet tema nebloga. Aš nežinau. Nes jūs rašote datą, kuri yra svarbi, nes jeigu jums tai būtų nesvarbu tas laikotarpis, tai jūs nerašytumėte mums aiškios užuominos, kad žiūrėkite, tai nėra dviejų vakarų rezultatas. Tiesiog aš ją pradėjau rašyti anuomet, kai buvo pirmoji data, aš neprisimu, ten treti metai kokie. 2003. Ja, aš ją rašiau iš esmės internete, ten Ernestui. Omni laike. Ja. Bet aš jos nebaigiau, nes labai nusibodo. O internetas tokia vieta, kur jokios atsakomybės, kaip mes matome. Niekas nebaudžia, niekas neatsimena ten. Nu, neberašai, nebereikia. O paskui aš kažkaip taip, aš negrįždavau prie jos, nieko aš ten nedariau su tuo rankraščiu, tiesiog taip ir gulėjau jisai. O paskui kažkaip tai dėl sekso arba dėl pinigų, arba dėl gaisro aš suradau tą rankraštį kompiuteryje ir nusprendžiau grįžti kažkodėl. Nežinau, kodėl, nors kartais baigti, kad aš iš tikrųjų neturiu tų projektų tokių, kad turėčiau, kaip, sakykime, ten koks nors Balzakas su mane rašyti dieviškąją komediją, kiek ten turėjo būti romanų, 50, 100, neatsimenu aš. Tai aš neturiu tokių iliuzijų, bet šiaip, kad prasideda kai kurie, tai buvau, yra sumanimų, sugalvoti knygą yra labai nesunku, bet paskui tiesiog nerandi jai balso, nerandi struktūros, nerandi stiliaus, nerandi pagaliau motivacijos vidinės, išorinės ir panašiai. Ir tai visiškai nesvarbu ir net, kaip čia pasakius, koks skirtumas, ar tu parašiai ar neparašiai ir tie lūkesčiai, aš nežinau. Ar iš tikrųjų tai dabar sėdi kas nors ir laukia, ar aš parašysiu knygą ar ne. Man atrodo, kad visiškai nusispjaut. Jo, nusispjaut. Norėjau pasakyti teisingesnį žodį, bet... Tai ir turbūt taip ir turi būti, nes
Tiesiog pasikeitė viskas kažkaip, tai dabar nebėra, nebėra kažkaip knyga kaip įvykis dėl to, kad tai yra iš tikrųjų įdomi kažkokia savita knyga, o dažniausiai yra knyga kaip įvykis dėl to, kad jinai labai gerai iškišama, per išreklamuojama, išpijarinama ar dar kaip nors. Tai dėl to, kaip ir dėl to nebereikia laukti. Nes iš esmės jau skaitytojas išlepintas, jisai dabar laukia, kad jam įkištų tą knygą, o ne jis jos ieškotų ir lauktų. O nors su laiko nusikaltimas taip atsitiko, kad tiesiog aš norėjau grįžti, pabaigti istoriją. Nebaigtos istorijos iš tikrųjų kartais legia ir persikėja, tas tiesa. Bet buvo įdomu ją sujungti, iš esmės reikėjo man, nu, aš kaip čia pasakyti, turėjau peržiūrėti ir prirašyti, nes ten neužteko praščiausiai metražo, kaip sakoma. Tai nieko čia tokio įspūdingo negaliu pasakyti apie tai. O tos, sakykime, kažkokia tai būna iš tikrųjų jokingai, kad paskaitai kažkokią ištrauką ir jau būni pasiryžęs rašyti knygą, o paskui kažkaip tai atsiranda kitų darbų kažkokių, tai kadangi mes tokie profesionalai, kurie negalime sau leisti rašyti knygą, pavyzdžiui, 2 metus ir daugiau nieko neveikti, tai yra paprasčiausiai neįmanoma, nu, mano lygio rašytojai. Gal yra žmonių, kurie rašo geras knygas, kurias perka, mano nėra tokios labai perkamos knygos. Tai aš turiu kažkaip užsidirbti iš kitų darbų, o kiti darbai visuomet, ypač rašymas, pavyzdžiui, jisai dubliuojasi ir jisai net vertimas, pavyzdžiui, jeigu gerai įsitraukia į vertimą ir jeigu rimtai ir sunkiai dirbi versdamas, tai rašytų nebenori prašiausiai, nes verčiamas tekstas išstumia tavo tekstą, jisai okupuoja tą vietą, kur galėtų būti, nu, žodžiu, kaip čia pasakyti, instrumentų sandėliukas būna užimtas. Yra kita kalba, kita stilistika ir tu negali taip šast ir dabar įkišiu savo. Tai nėra taip paprasta. Bent man, aš nežinau, čia jokios mistikos nėra ir nesakau, o kaip čia mes kenčiame, kaip čia mums sunku įkišti. Tiesiog yra žmonių galbūt, kurie labai lengvai keičia tą dalyką, o man yra sunku. Aš jeigu atsimenu Mariną Stepnovą, kai verčiau, gal aš per 3 mėnesius ją išverčiau, bet aš daugiau nieko nedariau, tik tai sėdėjau ir verčiau. Negalėjau nieko rašyti. Nes aš rašiau jos knygą lietuvių kalba, nes vertimas iš esmės yra rašymas, tik tai, kad toks, kaip čia pasakyti, palengvintas šiek tiek. Yra dalis darbo jau nudirbta. Bet vis tiek reikia parašyti iš esmės per naują knygą. Ja, iš esmės turi parašyti iš naujo, nes tu rašai kitą kalbą ir tu ją parašai ir fiziškai parašai, nes, nu, nediktuoji sekretu. Ir kartu tu vis dėlto, kaip čia pasakyti, nu, naudoji visus ir savo kultūros, nes su kalba ateina ir kultūra, ir istorija, ir tavo intelektualinės ir emocinės pajėgos, taip sakant, su kalba viskas eina. Dėl to tu esi versdamas, tu irgi atlieki tam tikrą kūrybinį darbą, kuris nėra paprastas ir lengvas. Dėl to, ta prasme, jau rašymui ten nėra jau ten daug labai to laiko. Tai aš nežinau, čia aš nukrypau nuo temos, bet tiesiog norėjau pasakyti, kad nukenčia knygos. Vėlgi, ne lietuvių kultūra, ne pasaulio kultūra nukenčia dėl to, kad ten parašai silpnesnė ir kažkokia tai netobula knyga, bet tiesiog pats paskui matai, kad, žodžiu, blaškydamasis tarp visokių darbų neskyriai tiek dėmesio ir jėgų savo knygai, kuri galėtų būti geresnė. Tai toks sumautas apgailestavimas yra. Tai man atrodo, tie žmonės, kurie čia susirinko, žino jūsų kūrybą, žino, kad esate parašęs ir... Niekas nežino, kas čia susirinko. 3 sekundės dangaus ir
ir murmančią sieną, ir nuogus drabužius, ir miega ir kitas moteris, ir daugybė, 4-5 originales pjeses. Bet dabar vis dėlto apie laiko nusikaltimus ir tuos 2003-osius, kuomet pradėjote rašyti ir, sakykime, pastaruosius metus, kuomet į šitą pasakojimą sugrįžote, man atrodo, kad sugrįžote į jį jau kaip žmogus. Čia aš negražbiliauju, neturiu jokio poreikio dabar šiandien jums patikti, bet kaip žmogus tikrai išmanantis pasakojimo techniką ir dėstantis studentam. Aš taip pat tose paskaitose esu buvęs kūrybinį rašymą, tai yra scenaristikos, dramaturgijos pagrindus. Žmogus, kuris yra perskaitęs ne vieną teorijos vadovėlį, kaip tai daryti. Ir man atrodo, šita pastanga, na, įcentrinti istorijos vystymo mechanizmą, pasakojimo mechanizmą, šitoje jūsų knygoje yra tikrai akivaizdi. Ir aišku yra iš to, kaip dėliojamas romanas, kad jūs mastote ir apie kiną, apie kino scenaristiką, ir kaip būtų galima rašyti tokiais tarsi lakoniškais sakiniais, atpasakojant erdvę, pinant, perpinant veikėjus ir palengva leidžiant mums suprasti, kad kiekvieno iš mūsų nusikaltimas anksčiau ir vėliau bus atskleistas, turi priežastis, pasekmes. Man įdomu būtų tas jūsų santykis su kinu, su scenaristika, kiek jisai jūs veikia ir ar turėjote na tokią ambiciją išmėginti, ką aš kaip Parulskis tiek daug perskaitęs apie scenarijaus, dramaturgijos rašymo mechanizmą, dėstantis studentams, kaip tai galėčiau išpildyti knygoje. Ar čia man toks klaidingas matymas šito kūrinio? Aš nežinau, iš tikrųjų, nežinau tų priežasčių. Iš tikrųjų, kai darai ką nors, juk negalvoji, na, kaip čia pasakyti, paskui atsigręžęs atgal gali galvoti, bet man atrodo, žmonės dažniausiai tas priežastis sugalvoja. Tiesiog atsisuki atgal, pavyzdžiui, padarai kokį nors nesąmonę gyvenime ir tada galvoji, kodėl aš tai padariau, idiotas. Ir tada pradedi ieškoti priežasčių. Aha, mano tėvas buvo girtuoklis, jisai šaukė, dėl to aš labai nervingas ir dėl to aš taip kvailai važiavau tokiu greičiu, kad mentai vyjosi, o aš nestojau. Oi, koks aš, žodžiu, bet turinti pateisinimą savo kvailam poelgiui. Tai aš nežinau, scenarijų rašyti aš esu mėginęs, mane kalbino režisieriai keltis, bet neradau bendros kalbos su režisieriais, labai sudėtinga, nes režisieriai jau ypač mūsų jie turi savo viziją ir iš esmės, jeigu jų vizija nesutampa su tavo vizija, tai gali būti laisvas iš karto. Ir galbūt taip ir yra, aš, nu, teatre irgi yra iš esmės panašiai. Vienas režisierius čia norėjo, manau, parašiau tokią pjesę Julija, iš esmės tarsi apie Žemaitę, bet ne visai, nu, ten apie moterį panašiai Žemaitė, kaip sakė, kaip Erlickas sakė, įsitraukė daiktą panašų į pistoletą. Tai vienas režisierius norėjo perrašyti pusę pjesės, nes jo nuomonė pjesė turi būti kitokia. Tai, okay. Pats perrašyti ar kad jūs perrašyti? Pats, nes režisieriai geriau žino, kaip turi būti parašyta. Tai tas yra sudėtinga, nes nu, visi šiais laikais labai žmonės mėgsta savyraišką, nemėgsta amato. Minėjai studentus, tai aš šiandien 5 valandą nubudau ir supratau genialų dalyką, kodėl dabar žmonės tokie protingi. Iš tikrųjų reiktų atimti smartfonus iš visų ir atjungti internetą. Ir pamatytumėm, kokie mes visi protingi. Durniai būtų visi, 2 gubai durnesni, negu mes su vietmečiu buvome. Aš sakau, aš į Šiaulius atvažiuodavau be žemėlapio, tiesiog vieną kartą važiavau ir įsidėmėjau. Tu prasme, gal vežė mane kas nors, įsidėmėjau. Dabargi nieks neįsidėmė kelių, nes visi turi smartfoną. Nu, tu prasme, išmanui. Tai va, ir dabar kiekvienas žmogus, reiškia, to išmanijo telefono savybės, iš esmės prisiskiria savo.
Jis negalvoja, kad tai yra išmanus telefonas padeda. Iš tikrųjų, jis galvoja, kad jis pats toks protingas. Kad ten nors, a, tai tuo, aš tai pasižiūriu, a, tai čia tas ir tas, čia tokie ir tokie požymiai, čia tokia ir tokia liga, tai na, fik man eiti pas daktarą, jeigu aš viską žinau. Tai su studentais buvo panašus dalykas. Jie labai nustebdavo, kad reikia kažko tai išmokti. Jie galvodavo, kad reiškia, jeigu tu ateini į paskaitą, dėstytojas tiesiog tau pasakys, kur ieškoti ir kur nukopijuoti. O kad reikia pačiam kažką daryti, pačiam sukurti, pačiam sugalvoti, pačiam parašyti, nu, čia... Tai atsimenu, man buvo taip, ar ne jūsų šitas buvo workshopas, kai buvo Lenkas, reiškia, kuris sakė, kad reikia kompiliuoti viską, nieko nereikia rašyti, tik reikia kompiliuoti. Paimi 5 pjesės ir sudėdi jas į krūvą, reiškia, pavadini savo pavadinimą ir jau kūrinys gatavo. Kaip visiam jaunimui patiko tas Lenkas ir koks buvo šlikštus Parulskis, kuris sakė, reikia čia dabar kurti veikėją, reikia kurti konfliktą, reikia, reiškia, kad personažas ko nors norėtų, reikia, kad būtų kliūtis, reikia... O, sako, tai čia mokytis yra nepakenčiamas dalykas. Tai ir aš turiu tą nuodėmę, kad iš esmės, pavyzdžiui, pasakoti istoriją, kuri prasidėtų ir pasibaigtų, ar ne, kur būtų priežastis ir pasiekmė, kur būtų tas loginis ryšys, ar ne, kur būtų, pavyzdžiui, šiandien net paskaičiau šitą, aš šiaip nebeskaitau savo knygų parašytų, bet pasižiūrėjau ten tokį epizodą, yra 30, man atrodo, epizodas ir paskui 34. Ir jie pinasi taip, žodžiu, kad eina pasakojimas iš tikrųjų kaip... Nu, kaip kine. Taip. Prasme, ne ta reiškia vientisa linijinė pasakojimo linija, o tas toks reiškia šachmatinis pasakojimas, kur eina iš esmės ten 4-5 istorijos tarsi vienu metu, ar ne? Mes kai filmą žiūrime, tai irgi juk iš esmės tai laike yra viskas, bet kadangi tos istorijos yra gabalai, epizodai išmedyti, tai atrodo, kad mes vienu metu sekame 4 kažkokias linijas, ar ne? Tai yra sunku iš tikrųjų. Koks ten būtų, sakykime, turinys šitos knygos, čia kitas reikalas, bet parašyti tokį pasakojimą, pavyzdžiui, kuris prasidėtų ir pasibaigtų ir nepamesti personažų, nepamesti tų linijų, ar ne, ir dar, reiškia, kai šnekame apie kažkokį, reiškia, veikėjo tą vadinamą arką, reiškia, veikėjas yra vienoks pradžioje, kitoks pabaigoje, tai nėra lengva iš tikrųjų. Atsakydamas trumpai į tavo klausimą, galbūt taip, galbūt aš norėjau išbandyti teorinės žinias praktikoje. Galėjau tik tiek ir pasakyti. Iš esmės, ne, jeigu būtumėt atsakęs tik tai vienu sakiniu, tai galvočiau, kad blogas. Blogas klausimas. Taip. Aš stengiuosi, kad atsakymas būtų ilgesnis už klausimą. Žiūrėkit, aš vieną sudėtingą klausimą galiu užduoti. Okay. Gerai. Jau ir tie buvo net tokie nelengvi. Nu, šitas bus, ką reiškia sudėtingas. Turiu minėti, tai klausimas, apie kurį ir aš, ir mano kartos žmonės, kurie žino jūsų kūrybą, vėlgi, negražbiliauju, bet Parulskis mums buvo tam tikro... žodyno mokytojas ir gal netgi mąstymo būdo ir tam tikras autoritetas ir manau, kad tai yra pirmiausia jaunų žmonių autorius ir jauni žmonės jį atranda ir tada kaip su mylimom roko grupėm. Jeigu tau patinka paauglystėj Zizi Top arba Depešai, tai tu klausaisi jų ir toliau ir viską atleidi ne kažkokius netobulumus. Ar ten prastesnius albumus, nes nu, tai yra tavo grupė. Tai lygiai taip pat mums yra su Parulskiu ir... Labai gražų žodžiai, labai malonu, tik tai tos prastesnius čia... albumus galėjai. Ne, tai žiūrėkit, tai žiūrėkit. Čia ne apie tai. 2012 metais pasirodo jūsų romanas Tamsa ir partneriai, romanas apie holokaustą. Na, tu turi būti kvailas, kad nesuprastum, jog jums tai buvo ir intelektualiai, ir emociškai, ir turbūt fiziškai sudėtingas kūrinys, kuris nesibaigė jį parašius.
kūrinys, kuris iššaukė daug diskusijų, jūs esate apdovanojamas metų tolerancijos žmogumi, knyga ten įtraukiama į metų penketuką, premijos ir taip toliau, bet šalia yra diskusijos, kaip ir ar apskritai mes galim rašyti apie holokaustą. Beje, turiu pasakyti, nežinau, kažkaip Lietuvoje mes nemokam, gal nesugebam pasidžiaugti žmonių sėkmėm, bet su ta pačia knyga Tamsa ir partneriai Parulskis nesenai grįžo iš didelio renginio Lenkijoje. Kažkaip mūsų žiniasklaidoje tai nebuvo labai akcentuota, bet Tamsa ir partneriai pateko į vidurio ir rytų Europos geriausių literatūros kūrinių septintuką ir pretendavo į Angelus premiją. Tie septyni autoriai, kurie patenka, iš esmės tai yra reikšmingas literatūros įvykis, Tamsa ir partneriai taip pat buvo tarptų knygų. Ir aš manau, kad didžioji dalis žmonių šitoje auditorijoje žino šitą kūrinį ir žino, ką jums teko patirti po jo. Ir vat matydamas tai, ką jūs rašote po Tamsos ir partnerių, aš taip galvoju, vat, ką jūs išgyvenote ir ar nebuvo tokio šiek tiek nusivylimo visa ta auditorija, tai skaitytojais, kritikais, kai aš taip štai intelektualiai, emociškai dirbu, stengiuosi, plušu prie temos, imu tokią sudėtingą medžiagą ir man tai nei sekso, nei gaisro, nei maisto. O iš esmės Maisto trupučiuko buvo. Maisto buvo, bet buvo toks, žinote... Buvo, aš nekau, kad žydai man labai daug sumokėjo. Jo, bet žinote, buvo toks maistas, atneša maistą, jūs pradate valgyti ir paskui išplėšė iš rankų, gal tu ir nevertas šia to maisto. Ne, aš ką noriu aš jūsų paklausti, Sigitai. Kaip jums vat, subrandinti, vat, susikaupti vėl tokiam tarsi ambicingam kūriniui, kažkai literatūriniai ambicijai, kai tarsi matote, jog viso to jums nereikia. Jums užtenka vat, paprasto pasakojimo, kažkokio smagumo, kažkokios erotikos lengvos, detektyvo. Jūs irgi mane tokį mėgstate, tie patys skaitytojai tarsi yra aplink. Kiek veikia jūs vat, tas visa tokia bendra opinija ir ar jūs nenusivilėte? Aš nenoriu dabar kažkaip čia skambiai klausti, čia nusivilėt, nenusivilėt literatūra, bet... Bet juk vis tiek, nori, nenori, turbūt jūs kaip žmogų, kaip rašytoja, kažkaip tas turi veikti. Kad štai aš rašau didelį kūrinį ir po to jisai mane kažkaip vat, persekioja. Nu, jeigu labai nusivili visuomenė, literatūra ar dar kažko, tai esi šiek tiek kvailas. Nes jeigu verta kuo nors nusivilti, tai gali tik nusivilti savimi. Kas iš to, kad tu čia... Nu, čia tas pats kaip su tuo stalu, ar ne, reiškia, jeigu susitrenki į stalą, tai nedaužyk stalo, nes ne stalas kaltas. O aš nežinau, apskritai, čia esu jau irgi kalbėjęs apie tai, bet tai yra labai geros mintis. Timo Parkso skaičiau knygą. Nu, lietuvių kalba jos nėra. It, where I am writing from, aš dabar neprisimenu, tokia knyga yra. Eseistika tokia ir jisai ten pradžioje pačioj rašo apie skaitimo prasmę. Reiškia, jisai kalba, kad reiktų permastyti apskritai skaitimo ir rašymo prasmę šiais laikais. Ką tai reiškia? Nes mes ilgai, apskritai žmonės įpratė gyventi inertiškai ir kažkokias klišes atsinešti iš praeities. Ir jis ten klausė apskritai, kodėl žmonės skaito. Ar dėl to reiškia, kad turėtų ką kalbėti, ar dėl to, kad praturtintų savo pasaulį, išspręstų kažkokias problemas. Dėl ko žmonės skaito, ar ne? Tai yra įdomus klausimas. Dėl ko žmonės rašo? Ar iš tikrųjų, kad uždirbtų pinigų, ar kad uždirbtų savo vardą, ar kad gautų sekso, ar kad gautų maisto, ar pabėgtų nuo gaisro, dėl ko žmonės rašo, ar tiesiog galbūt taip leidžia laiką, ar apskritai, nu, žodžiu, tai yra klausimas sudėtingas. Ir kartu paprastas, ar ne,
Aš rašau, nes man patinka, bet, pavyzdžiui, jeigu tu rašai labai daug knygų, ar iš tikrųjų tau visos patinka, ar taip ilgai gali patikti kas nors, ar ne. Ir vėlgi tas, sakykime, žanrų, stilių keitimas, ieškojimas ir panašiai, gal tai yra požymis, kad, reiškia, tave užkniso, kažkaip tu bėgi nuo savęs ar panašiai, ar ne. Bet vėlgi, nu, kas iš to, vėl aš sakau, grįžtame prie rezultato, kas iš to išeina, ką tu padarai. Ir sakykime, aš šitos knygos nenurašyčiau taip ir užčiai, kaip tu čia pasakėjai, kad žodžiu, nu, lengvas pasivaikščiojimas, ką man čia vargti, geriau taip. Man truputį primena, aš čia atsakinėjau į irgi žurnalo klausimus, tokius tarsi interviu. Aš taip drįsau palyginti ją su Cervantesu nuotykiu. Jeigu tai tiesa, aš jau neprisimenu, čia mano labai sena informacija, aš juos net naujinau, bet jeigu Cervantesas parašė Don Quixote, reiškia, tą visą knygą, ar ne, labai neatsimenu pavadinimo tikslaus, bet daug mažinot, bibliotekoje turėtų žinoti žmonės, apie ką aš neku. Jeigu tai buvo riterinių romanų parodija, ar ne, tai čia yra iš esmės tų visų, kaip čia pasakyti, nu, šiuolaikinių dramedy arba, reiškia, tam tikra parodija tų visų detektyvinių, trilerinių, reiškia, filmų, serialų yra irgi tam tikra parodija. Tik tai tie, kad, reiškia, toj parodijoje, ar ne, kaip pavyzdžiui, Cervantesų Don Quixote, mes irgi kaip čia pasakyti, viena vertus idiotas kovoja su malūnais, kita vertus galbūt tai mūsų idealizmas kaunasi su cinizmo malūnais, ar ne, mes taip, reiškia, ieškome alternatyvos. Gal tai nėra vien tik tai, ką mes matome. Tai galbūt šitoje knygoje irgi nėra vien tik tai, na, kaip čia pasakyti, tokie šaudo ir gaudo, kaip sako. Nors yra, aš jau girdėjau tokių, kaip čia pasakyti, vieną atsiliepimą, kad, reiškia, čia yra vulgaru, čia yra negražu, ten kam to reikėjo sekso, ten kažką, nu, žodžiu, nepatikė. Ne, tai kam reikėjo sekso, tai čia jūs po kiekvienos knygos, bet jūs jau paaiškinat. Jo, bet žodžiu, dėl to, sakykime, aš esu pradėjęs rašyti iš tų, ką sakėjai, pradėtų nebaigtų, antrą tamsos ir partnerių dalį esu pradėjęs rašyti. Ir aš ją gero parašysiu, nes net šiandien, pavyzdžiui, prieš važiuodamas, aš atsiverčiau pasižiūrėti ir aš net šiandien parašiau dar vieną epizodą, tiesiog iš smagumo, nes labai buvo smagu, nes aš visai neblogai sugalvojau, jinai bus kitokia ir man labai patiko. Nežinau, čia vėl... Vienas galbūt iš pažadų apie bombardavimą, galbūt nebus jokios antros dalies, bet aš turiu tokį sumanimą. Ir... O, sumanimų tai aš daug turiu, žiūrėjau. Bet iš tikrųjų nežinau, nesu aš tas žmogus, kuris labai klausosi pageidavimų rinkos ir panašiai. Esu girdėjęs leidykloje, pavyzdžiui, ką galėčiau rašyti, ką verta rašyti, ką perka, žodžiu, tarsi tokia užuomina, ką aš turėčiau rašyti. Neverčia manęs niekas, be abejo, bet man iš esmės patinka rašyti tai, kas man patinka. Ir jeigu aš rašau ką nors labai sudėtingo ir niuraus, tai matyt, man tuo metu reikia to. O jeigu rašau ką nors tokio lengvabūdiško ir žaismingo, matyt, man tuo metu reikia. Nežinau, jau čia susipainiau turbūt. Laiko nusikaltimų aš nepavadinau lengvų pasivaikščiojimų. Taip nemanau. Turiu teisę... Mums dar nesibaigė laikas. Taip, dar mes turime... šiek tiek laiko. Iš esmės, jeigu žinote Koenus arba Martiną McDonagą kaip dramaturgą, scenaristą ir režisierių,
tai yra tokio, tai yra pasakojimas iš tos erdvės. Tai yra detektyvas, groteskas ir absurdas, taip yra daug erotikos, taip yra sekso, taip yra lavonų, ginklų. Ir mane gal šiek tiek trikdo pats viršelis, nes mano supratimu jisai supaprastina kūrinį. Bet ir depešai yra įvairiausių viršelių. Man atrodo, čia leidikla kažką tai orientavosi į Pulp Fiction, kiek aš atsimenu. Man atrodo, leidikla paskaitė du puslapius, sako, ai, ginklas minimas. Ja, jie dažniausiai taip daro. Jo. Taip, tai, bet čia dabar jau... Nes trys puslapiai jau sproktų galva žmogui. Sproktų galva. Jeigu galima apie tams, nes nesuprastų, nei čia esantys žmonės, nei tie, kurie stebi per Facebooką, jūs užsiminėte apie antrą tamsos ir partnerių dalį, kaip sumanimą. Negerai. Ne, tai labai gerai. Tai... Šiam prie manęs priejo moteris, kadangi su kaukė aš net pažinau ir pradėjo kažkaip taip kalbą tokią. Ir aš prisiminiau tą 12 kėdžių epizodą, kur Benderis sakė, kysa dabar mus muš. Tai galvojau, tikrai gausiu į snukį dabar, žodžiu. Ir dabar pasakiau apie tamsą ir partnerį vėl tas pats jausmas. Gal čia aš ir bereikalo. Atsiprašau, kolega, pertraukiu. Čia, žinokite, gal visai tiktų mano klausimui. Aš norėjau jūsų paklausti apie profesionalumą. Nes mano tezė yra tokia, kad ir čia yra stiprioji jūsų pusė. Ir vėl geri žodžiai. Kaip man čia nedaug žodžių gerų girdėjau. Žiūrėkit, čia yra objektyvu. Kad ir ką jūs parašytumėt, vis tiek literatūros kritikai įtraukia jūsų knygas ten į tuos sąrašus ir taip toliau. Kaip sakant, Parulskis reiškia tam tikrą literatūros vertę, literatūros kokybę ir jūs galbūt pats su tuo šiek tiek flirtuojate, tas ribas tyrinėdamas ir kartais mėgaujatės, kad čia aš esu vienu metu visiems įdomus ir žmonės netelpa į knygų mūgę, po kitos knygos tarsi kažkokia kritikų tyla. Tai čia suprantama, kad kai tiek knygų rašai, negali būti visą laiką vienodas dėmesys, bet vienai par antraip turbūt... Ir šitoj knygoj, ir ankstesnėse esate profesionalas, kuris tikrai atidžiai mastote apie kiekvieną sakinį, apie veikėjo veiksmą ir profesionalas, ir kaip vertėjas. Nežinau, gal ne visi tą žino, bet Sigitas Parulskis verčia, profesionaliai verčia, turiu meni, verčia knygas iš rusų ir iš anglų kalbų. Ir nesupykit, bet Šiauliai yra tam tinkamas pasakyti miestas, nes išugdė ne vieną gerą trenerį ir žaidėją. Sigitas Parulskis kaip mėgėjas tikrai labai profesionaliai žaidžia lauko tenisą. Ir aš apie tai pagalvojau, vat, kai mes... Aš jau dabar parausiu. Jo, mes su juo susitikom pažaisti ir eidamas visiškai pralošęs namo, pagalvojau, vat, kaip yra gražu, kai žmogus... Nu taip, jisai mėtė jėti mokykloje, yra fiziškai stiprus vyras. Bet kaip yra gražu, kai vat, rašytojas, tarsi humanitaras, nusprendžia kažką daryti profesionaliau, nusprendžia išmokti taisyklės, nusprendžia sužinoti, kaip veikia mašina. Ir vėlgi, kažkiek tiem sportuojantiem rašytojams yra irgi tam tikras pavyzdys, kad galima neužsikuisti ir ne tik tai vartoti alkoholį, bet ir išjudėti kažkiek tai, išsijudinti. Alkoholis irgi yra neblogas dalykas. Žiūrėkite, dabar apie tą profesionalumą ir apie tai, kad kaip jūs buvote vadinamas anksčiau, kaip savo kartos balsas, kaip Parulskis, Markus balsas literatūroje. Žinau, kad jūs ir savo knygą pavadinote, beje, su teniso kamuoliuku ant viršelio amžinybė manęs nejaudina. Bet aš manau, ir ne tik man, bet ir čia mūsų klausantiems žmonėms yra įdomu, jūsų paties lūkestis savo šiandien, Parulskio ambicija, su kuo jūs šiandien grumėtės. Aš netikiu, kad viskas tik tai yra taip paprasta, kad jeigu smagu parašau, nesmagu nerašau, vis tiek yra kažkokia tema, kažkoks luitas, kurį atsikėlęs kasdien turite nusikelti ir tą savo kasdienybę pradėti. Kas yra tai, kas jūs šiandien jaudina? Labai jaudina stuburo skausmas. Jau kelintą dieną atsikėlęs turiu tą luitą nustumti ir tai yra labai nelengva. Bet, ta prasme, tai ne metafora. Iš tikrųjų, yra problemų su
kaulais. Čia visai sunkus klausimas, nes aš nežinau, kas mane jaudina. Vieną kartą man uždavė klausimą televizijoje, tokį norėjau duoti snukį vedėjui. Tau dabar tarsi nenori duoti snukį, bet irgi kažkoks jausmas negeras. Nes iš esmės tai mane dabar labai jaudina aš neseniai įsigijau tokį daiktą, kuris vadinasi Rolleiflex. Tai yra T-serijos fotoaparatas su tokiais dviem objektyvais. Iš esmės tokia dėžutė. Jis labai graži ir kai aš ją paėmiau į rankas, aš supratau, kad aš nebegalėsiu be jos gyventi. Ir, žodžiu, dar nebuvo mano, žodžiu, tai yra aparatas. Na, žinot, tokia dėžutė, į kurią žiūri iš viršaus. O matai, kas ten yra. Ir visiškai mechaninis. Ir jisai yra toks, jis maždaug mano tėvo metų, kai mano tėvas mirė. Mano tėvas mirė 67 metų ir panašiai aparatas yra tokio amžiaus. Ir kai aš jį paėmiau rankas, aš pagalvojau, aš praktiškai laikau savo tėvą rankose. Ir dabar tėvo akimis žiūri į pasaulį. Ir kai paspaudžiu mygtuką, iš esmės patekusi į vidų šviesą atsispaudžia juostos, reiškia, toj chemijoje ir užfiksuoja mirusią akimirką. Tai mane jaudina. Labiau negu žodžiai pastaruoju metu. Bet vis tiek, jeigu mastote apie tamsos ir partnerių antrąją dalį, tai turbūt nebus lengva knyga. Nu, knygos nebūtinai rašomos iš jaudulio. Tai ne visai tas pats kaip seksas. Ypač tokiam amžiuje. Solidžiame ir brandžiame, kokio aš sulaukiau. Ne visi tokiam jau sulaukia. Bet tiesiog man dar nori, aš ne viską pasakiau. Matot, holokaustas, žydai, homoseksualai, dar kas, komunistai ir panašiai. Visa tai politika. Man yra labai nemalonu, minėjai tą Angelus premiją, aš ten buvau nuvažiavęs į Vroclavą. Nuostabus miestas, yra labai įdomu vaikščioti po jį. Aš per dieną nuėjau gal 14 km, man kojos pradėjo svilti, nes buvo labai įdomu. Aš vaikščiau su fotoaparatu. Ne su tuo nuostabiuoju, su paprastesniu, su digital, taip sakant. Ir ten buvo vakare tos jau iškilmės, tie visi bliunkiai rašytojai ten susidinti priekyje. Ir ten toks išėjo lenkų poetas, kur ten buvo ir poetų premijos, ne tik prozininkų. Ir jis ten kaip, reiškia, jis kalbėjo grinai kaip sovietinių laikų komjaunuolis ar komunistas. Man truputį buvo keista. Galbūt čia ta yra naujoji karta, ar čia tie neoliberalai, aš nežinau, bet kažkaip tai nebeliko vietos literatūrai ir poezijai, nes ją stumė ta kažkokia socialinė, politinė problematika. Reiškia, išėjo poetas į sceną ir pradėjo klykti, kaip jis dabar savo premiją, rytoj su savo premija bėgs į turizmo parduotuvę ir pirks ten, reiškia, kažkokius mėgmaišius pabėgėliams. Okei. Gerai, bet tu gal net nesakyk, jeigu tu iš tikrųjų esi toks altruistas ir toks, reiškia, geras žmogus, tiesiog nueik ir nupirk ir nuvežk. Nes man atrodo labai, kaip čia pasakyti, na, man asmeniškai, aš nežinau, čia nereikia suprasti, kad čia aš priekaištauju kam nors, arba reikia kam nors keisti įstatymus, konstituciją, arba kam nors nubausti. Tiesiog nebeliko kalbų apie poeziją, apie literatūrą, kas buvo mano jaunystėje. Mes kalbėdome ir apie politiką, bet kažkaip tai, kaip Radauskas sakė, politika ir literatūra kaip aliejus ir vanduo nesimaišo. Ir man tai buvo gražu. Man iki šiol tai yra gražu.
politika, socialiniai dalykai yra tik menkutė, menkutė dalis literatūroje. Ir kai aš rašau, tarkim, tokiamis sunkiamis temomis, aš pirmiausiai rašau literatūrą. Ir noriu būti suprastas kaip literatas, kuris kalba apie tai, o ne kaip sušiktas politikas, kažkoks, reiškia, silpnaprotis oratorius nuo dėžės, rėkiantis apie vieną ar kitą dalyką. Tai tas mane nejaudino, nervina iš tikrųjų. Toks požiūris į literatūrą, kad literatūra yra dar viena agitacinė priemonė, reiškia, siekti kažkokių politinių tikslų. Tai yra koktu. Tai yra tipiškas socrealizmas, žodžiu, ar ne? Tai, nu, tokia mano nuomonė. Ne, niekam jos nekišu ir ne, neperšu ir gali žmonės manyti kaip nori. Tiesiog, jeigu aš rašau, aišku, yra ir edukaciniai tikslai, literatūra, ta prasme, jinai atlieka daug įvairių funkcijų, ar ne? Bet aš ten dar mėginau atsimenu skaityti recenzijas apie, sakykim, tą knygą ir panašiai, bet iš esmės gal tik vienintelė Loreta Mačianskaitė rašė apie knygą kaip apie literatūros kūrinį. Visi kiti ten, reiškia, klykė apie holokaustą. Tai, kaip čia pasakius, jeigu aš rašysiu tą antrą dalį, aš esu pradėjęs rašyti, aš vėlgi rašysiu pirmiausia kaip literatas. Man rūpės struktūra, man rūpės stilius, man rūpės personažų kūrimas, man rūpės, taip sakant, sukurti tam tikrą istoriją, pasaką, kaip yra sakęs Nabokovas, apie didžiuosius romanus. Ar Jane Austen, reiškia, ar Prustą, ar Dickensą. Didieji romanai yra didelės pasakos. Jokių būdų nėra politiniai manifestai. Nes pavadinti knygą kažkokia, kaip čia pasakyti, nu, tam tikra politinė žinutė, tai tiesiog ją apdergti iš esmės ir suniekinti. Gerai čia pavariau, ne? Ok. Tai gal po šitokios dainos, po stikliuką užkandos. Ar auditorija turėtų kokį nors svarbų klausimą, be kurio neužmygtumėte jo neuždavę? Man atrodo, kad nėra svarbių klausimų. Visi klausimai yra nesvarbus. Žiūrėkite, Sigito Parulskio knygos yra už durų, autorius vis dar gyvas, yra scenoje, tai transliaciją baigiame. Labai kažkokiam valgiau jūsų nuostabiam restorane, tik neatsimenu, ar Matadoras, ar Komandoras. Čia tais laikais, kai griuvote į duobę, ar šiandien? Šiandien. Ai. Nors kas ten žino, tiesiog pasakė, kad važiuoju į Šiaulius vis laik toks jausmas, kad aš to įgriusiu į duobę. Arba esu duobėjai. Bet labai troškina nuo tos ribos kažkokios nuostabios. Tai Chin Hun. Ne? Visi žinote, ar ne? Visi ragavote. Viskas aišku. Tai mes dėkojame Sigitui Parulskiui taip už šį vakarą, už įdomius. Ačiū Jums, kad atėjote. Dėkui Jums visiems.